auksinė plunksnelė italų pasakos motyvais. Tiesiog skrajoja. Lengviau jūsų didenybė. Aš girdžiu jūsų batelių kaukšėjimą. Lengviau, lengviau. Jūs turite tiesiog skrajoti. Aš ir skrajoju. Jūs klystate jūsų didenybė. Ne, aš skrajoju. Skrajoju kaip plunksnelė. Ah, nuostabi mūsų plunksnelė. Aš negirdžiu batelių kaukšėjimo. Jūsų didenybė, jūs niekada neskrajosite kaip plunksnelė. Ką? Kaip jūs drįstate? Lauk! Menas, kuriam aš tarnauju, man brangiau už viską. Kokia išdykėlė. Nuostabi gražuolė. Žavinga. Nustovi. Stovėk ramiai. Viens, du. Viens. Tai princesiai netinka. Na, tik truputėlį. Gerai jau. Švelniau, švelniau. Ir viens. Ir koks siaubas. Jūsų didenybė, jūsų didenybė. Aš ne darusi, ne jau jūs pati pasiryžote. Tai soržėm vis berniukštis. Tai tu privertei jos didenybę dirbti. Tinginį tu apsileidėlį. Nevykėlį. Giliau. Ir apsilėjo. Nuostabu. Įsakysiu ir tau nukirs galvą.
pažvelk, kokie žali kalnai. Nejaugi ir ten taip gera? Dar geriau. Tenai ūksminga giraitė, o iš kalnų šniokščia putojantys upeliai. Ten gyvena drąsūs ir dori medžiotojai. Jie niekada neuždaro į vienutę gerų žmonių. Ar tenai nėra rūmų damų? Nėra. Nori į žaliuosius kalnus. Nori. Eime. Eime. Matau. Matau. Kuris? Klausyk mano komandos. Paskui mane. Pirmin. Laimingas, kad jo kariai tokie didvyriai. Mes suradome jūs ir išgelbėjom. Kaip tu drįsti? Tylik! Jūsų didenybė! Sudarė! Ak, kokia išdykelė! Bet vis tiek, tu su mumis? Į medžioklę nevyksi. Negalima. Ach, negalima. Ko pageidauji, senelė? Aš ieškau karalius. Aš ir esu karalius. Pavalgydink, karaliau, alkana senelė. Pamaitinkite ją virtuvėje. Prašom užeiti, senutėlė. Pipirai. Juk skanu, ar ne tiesa, a? Brangioji senelė, ar skaniai pavalgyti? Ačiū, mėloji, už vaišės. Aš tau atsidėkosiu. Ko tu norėtum? Aš noriu skrajoti taip plunksnelį. Tai pavirsk auksinę plunksnelę. Su vėju pas mane atskrisi. Su lietum nuo manęs nuplauksi. Jūs
Skrendu kaip angelas. Kas jums, mano dukra? Aš moku skraidyti. Aš esu auksinė plunksnelė. Kaip tai? Tu? Jegi vėjas nuneš, uždarykit visus langus ir duris. Tai bent prisišoko mūsų karalaitė. Pašokt pašoka, o nusileisti ir negali. Eik šiam. Išleisk mane iš čia. Paragau kaip skanu.
Ой, карту. Сеняли, тут ман валькики. Коешка еще сведуся, вайкяли. Ешка увея, но не что из принцессис. Боюсь, как сбусите. Сеняли. Ну, ишка, с тебе на шагни, ведь его не турю. Ляйски ты, сеняля, а чем сподесь? Širdį dovanuju dūdelę. Jeigu ko prireiks, tik tai sušvilk. Iš karto įsipildys trys tavo norai. Atsimink tai. Žinai, kokia sūri druska, kokie kartus pipirai. Tebūnie tau ši pasaka skaudi, bet gera pamoka. Na kągi, dūdelį gali išpildyti ir paskutinį tavo norą, ko pageidavim. Ko mes norime? Norime, kad mūsų žirgas būtų su mumis kartu.